turėdavo išpirkti 3 cefalotemos. Jo, iš esmės, Pasaulinės sveikatos organizacija 2010 metais išleistame leidinyje Standards for Sexual Education in Europe pabrėžia, kad vidurio ir rytų šalyse, vidurio ir rytų Europos šalyse lytinis švietimas kaip toks iš esmės neegzistuoja. Vietoje lytinio švietimo programų šio termino apibūdinamos renginiai santuokai ir šeimai programos, kurių pagrindinis tikslas yra paauglių seksualumo raiškos prevencija iki santokos. Arba, išverčiant šią frazę į labiau kasdieninę kalbą, vidurio ir rytų Europos šalyse lytinio ir ne tik švietimo tikslas yra nesuteikti žinių asmeniui apie lytinį gyvenimą ir galimybę rinktis iš mokslinę informaciją pagrįstų alternatyvų, įvertinant šitų pasirinkimų pasekmes bei galimybės jų išvengti, bet indoktrinuoti asmenį elgtis pagal tam tikrą modelį ir kontroliuoti asmens elgesį per mitų ir kitokių barjerų laisvam asmens pasirinkimų kūrimą. Ir gera tokio požiūrio iliustracija iš esmės yra netgi diskusijos iš viceministrės minėtos darbo grupės, kuri veikė iki šiol, kuomet buvo pasakyta apie profesorės Adalėnienės, jo valstybė turi nusistatyti, ko nori iš moksleivių lytinio ugdymo srityje ir kryptingai to reikalauti. Nors konstitucijoje nurodoma, kad valstybė tarnauja žmogui, o ne žmogus valstybė. Kitaip tariant, manoma iki šiol, kad vis dėlto žmogus turi būti kaip ir valstybės tarnas. Ir šitoks būtent pavaldinio mentalitetu požiūrio, kad žmogus nėra laisvas savo pasirinkimuose asmuo, bet valstybės politikos įrankis, ir yra pagrįstas ugdymas. Jis atsispindė 2007 metais patvirtintoje rengimo šeimai ir lytiškumo ugdymo programoje, kuri ir buvo rengiama paraleliai su konstitucinio teismo 2011 metais ir pažinta antikonstitucinė valstybinė šeimos politikos koncepcija. Ir dėja kol kas visi bandymai koreguoti programą vėlgi atsirėmė būtent taip, jog žmogaus lytiškumas turi užtikrinti pirmiausia valstybės poreikius, reprodukcinę funkciją. Ir aišku, valstybė šiuo atveju yra kabutėse, tai faktiškai šio termino realiai slypi tam tikros interesų grupės, pirmiausia, katalikų bažnyčia, kuri pasinaudodama savo įtaką politikams, ypač renkamiems vienmandatėse apygardose, siekia išlaikyti savo, priklausomai nuo kaip žiūrimai bažnyčia, arba moralinių vertybių teigimą, arba galios ir pelno generavimo mechanizmą, kas vienas kitam netaštaravo. Pavyzdžiui, dabar galiojančioje programoje, 29.1. punkte, kaip viena meilės rūšių įskiriama meilė Dievui. Kaip sako viena žymi konservatorė, gal viskas ir gerai, bet mintis kyla įvairiai. Visa 2007 metų programa perspėlta nuostatos, kad asmens ugdymo tikslas yra nelaisvas pasirinkimas, kaip kurti savo gyvenimą, bet šeimos, kuri turi būti būtinai santokinė, kūrimas ir lytiškumo suvedimas ir reprodukcinė funkcija. Programoje ignoruojama tikrovė, kad lytiniai santykiai yra pradedami prieš santoką ir dauguma žmonių iki santokos nei vienoje istorijos epokoje nesusilaikė nuo lytinių santykių, dabar irgi nesusilaiko ir ateityje nesusilaikys. Ir ko gero, jokia programa nebus pajėgi to pakeisti. Ypač atsižvelginti tai, kad vidutinis santokinis amžius Lietuvoje yra 24 metai moterims ir 29 metai vyrams. Na tai aišku, vėl parodo, ką reiškia susilaikymo doktrina ir kiek jinai yra absurdiška. Būtent dėl tokio požiūrio į asmenį, kaip pavaldinį formavimo, gyvenimo tikslų asmenių parinkimo, 2007 metų rinkimo šeimai pilietiškumo ugdymo programa buvo ir yra kritikuotina ir keistina, nes neatitinka faktinės tikrovės ir jaunimo poreikių. Ir tai yra konstatuota ne vienoje tiek moksleivių organizacijų, tiek jaunimo organizacijų rezoliucijos. Ko gero, nevelti šią programą lydėjo ir švietimo ir mokslo ministerijos nepatvirtinti, bet kažkodėl tai jos svetainėje skelbiami metodiniai nurodymai, kaip ši programa turi būti įgyvendinama. O nurodymuose išplėtojama ir skleidžiama programos esmė – seksualinių piliečių gyvenimo pajungimas valstybės poreikiams. Ilgą laiką švietimo mokslo ministerija, nes programa buvo kritikuojama nuo pat pradžių, neatsižvelgė į raginimus tobulinti rengimo šeimai ir lytinio ugdymo programą, iki tol, kol gavo raginimus iš vadinamų šeimų organizacijų, realiai vėlgi, kadangi kalbant apie tas šeimų organizacijas, jos teigiamai atstovauja tėvams, tai reikėtų pabrėžti, kad jos visų tėvų tikrai neatstovauja, jos atstovauja dalį itin religingų tėvų ir tai reikia turėti galvoje, kai kalbama apie tėvų įtraukimą į lytinio ugdymo procesą. Nesakoma, kad suderinta su tėvais, realiai nesuderinta su religinėm organizacijom.
Tai būtent po šių raginimų buvo nuspręsta šią programą keisti. 2015 m. sausį ministro įsakymu buvo sudaryta darbo grupė ir pradėtas nagrinėti projektas. Aš kaip suprantu, jau šiek tiek kalbu apie pasenusią informaciją, nes galbūt jisai bus kitoks. Aš tikiuosi, kad jis bus kitoks. Nes šis projektas iš esmės atvirai nurodė, kad lytiškumo ugdymas sietinas tik su šeimos kūrimu ir reprodukcija. Santuokos ir šeimos sukūrimu. Tai yra viskas, dėl ko programa buvo kritikuojama, buvo sudėta į naująjį projektą ir vietoj to, kad tą projektą pataisyti pagal tai, dėl ko jį kritikuojama. Ir šiam projektui atsiranda reikšmingų pakeitimų. Pirma, šeima nebe tarp eilučių kaip 2007 metais, bet tiesiogiai susijama su santuoka. Negana to, moksleiviai pagal siūlomą projektą privalo išsikelti santuokos ir šeimos kūrimo tikslus, 11.4 punktas. Ir pagal programos projekto 17 punktą turės atsiskaityti ir bus vertina, kaip yra pasirengę santuokai ir šeimas. Ypatingai vertas dėmesio siūlomas antras programos priedas, kuriame nurodoma, kad mokinys privalo žinoti ir suprasti, kad santuoka yra šeimos atsiradimo pagrindas. Aišku, konstitucija akivaizdžiai projektui yra antraeilis dokumentas. Anot projekto mokinys turi suprasti, kad lytinis sprendimas skirtas tapimui tėvų ar motina ateityje. Trečio pirmas punktas. Santuokos pastovumas yra asmens realizacijos ar realizacijos garantas. Taip pat 45 puslapį paaiškinama, kad lytiniai santykiai skirti tik su toktynėms, o terminas neplanuotas neštumas yra rinkodaros triukas. Kitas svarbus momentas. Taip, tai aš tiesiog turiu tą priedą ir taip, tai viskas yra tame priedė surašyta šis skaičius. Kitas svarbus momentas – projekte išbraukiamos kaip perteklinės šios dabartinės programos, 2007 m. programos nuostatos, įtvirtinti lyčių lygybės ir lyčių lygyvertiškumo nuostatos, pateikti visuminę lytiškumo sampratą, ugdyti pagarbą ir toleranciją be diskriminacijos. Po tokių išbraukimų, manau, nesunku nuspėti, ką pavyzdžiui galėtų reikšti punktas, vėlgi iš to paties priedo homoseksualinės baimės ir tikrosios homoseksualaus potraukio priežastis. Arba gebėjimas vertinti pasaulį ne tik materialistiškai, bet ir mąstyti apie religinio turinio dalykus. Kitaip tariant, programa, ta, kuri buvo pasiūlyta darbo grupiai, akivaizdžiai deda pamatus diskriminacijos skatinimui ir patyčioms dėl šeiminio statuso, lytinės orientacijos, pažiūrų ir nesiruošia moksleiviams pateikti visuminės lytiškumo sampratos. Manytina, jog tokia programa iš esmės neprisidės prie moksleivių žinių gilinimo, bet realiai, po ko gero, tik tai sukurs naujas atskirties ir patyčių formas. Taip pat, turinio prasme, siūlomas projektas yra visiškai paneigintis, bet kokias asmens seksualinių teisių gairias nurodytas Pasaulio sveikatos organizacijos 2002 metais. Svarstytinas, aišku, aš šiek tiek prie to nesusiplėtosiu, bet projektas svarstytis santykis su asmens šeimos ir privataus gyvenimo gerbimo užtikrinimo principu, kuris sakoma ne tik teisė kurti šeimą, bet ir jūs nekurti, ne tik teisė tuoktis, bet ir nesituokti. Apibendrinant, programos taisimas taip, kaip tai daroma dabar, yra iš esmės nereikalingas ir net kenksmingas, kadangi dar labiau sustiprina neigiamas tendencijas programoje, dėl kurių jį yra kritikuojama. Ir aišku, pabaigai yra esminis klausimas, tai ką reikėtų daryti. Manyčiau, jog pirmiausia reikėtų atsisakyti rengimo šeimai sąvokos ir vadovautis realiais poreikiais į realybę, o ne kurti utopinės visuomenės. Programa turėtų tarnauti moksleiviams ir atliepti realius jų poreikius, realybę, o ne bandyti taikyti moksleivių poreikius prie valstybės įgyčių, valstybės jau įkabutis. Ir antra, rengiant programą turi būti vadovaujamasi ne negaliojančią valstybinę šeimos politikos koncepciją, bet seksualinių asmens teisių apibrieštų Pasaulio sveikatos organizacijos dokumentuose užtikrinti. O šios teisės yra tokios. Diskriminacijos nebuvimas, seksualinės sveikatos ir jos paslaugų prieinamumo užtikrinimas, švietimo sferoje tai turėtų būti suteikiamos žinios apie seksualinę sveikatą ir paslaugų prieinamumą, taip pat pagristos ir neklaidinančios informacijos apie seksualumą gavimas, asmens kūno vientisumo gerbimas, turint būti gerbiama asmens teisė rinktis partnerį, užsiimti ar neužsiimti seksualinę veiklą, planuoti tuoktis ar nesituokti, planuoti turėti vaikų ar ne. Taip pat turi būti sudarytos sąlygos, įgyti įgūdžius gyventi, pasitenkinimą teikinti ir saugų seksualinį gyvenimą. Ir manau, va šių gairių visiškai pakanka kokybiškam lytiniam ugdymui.